Kas praeitą šeštadienį buvo naktiniame klube Galaxy, tam pasakoti nieko nereikia. Iš tikrųjų, tai buvo galingas renginys, kuris vadinosi Adidas DJ Parad. Tikrai, tai buvo tikras didžėjų paradas, nes ten buvo susirinkę patys kečiausi Lietuvos 10 didžėjų. Pavardinsiu vardus DJ Alliance iš Happy Endless komandos, taip pat Šmitas iš Happy Endless komandos, taip pat buvo DJ IV, Ignas IV, taip pat buvo DJ Element, buvo DJ Mixas, gaila, nebuvo ten DJ Gerbi. Jūsų labai mėgstamo didžėjos, mat tas didžėjos dabar yra išvykęs į ūsinį ir mokosi groti naujausią, kaip sakant, didžėjavimo madą kažkaip tai, kaip čia vadinti, nežinau, bet MP3 formate varo dabar jisai. Kai grįš, pamokės visus, taip kad sulauksit didžiai gerbimą, o šiaip iš tikrųjų vakarėlis buvo pavykęs, nes tikrai matyt pavasarėje ar kas tiek gražaus jaunimėlio, ir tiek geros nuotaikos. Sugalvojom pakviesti visus geriausius, kurie tikrai yra patys populiariausi ir patys mylimiausi žmonių. Sugalvojom padaryti jų setą, sukvietėm 10 didžėjų, kurie pagroja kiekvieną savo valandinį setą. Ir tai yra tokia didelė geros muzikos dozė, kurią gali retai, labai retai klubuose žmonės išgirsti. Nebuvo sunku visus geriausius didžėjus sukviesti po vienu stogu, nes jau ten, ai, čia nebijojo pasirodyti prašiau arba nesakė, kad ai, aš su to nenoriu groti arba kažką panašau. Ne, jie atvirkščiai norėjo, kad pasirodė kuo geriau. Jie, žinoma, sunku buvo visus įtikinti, kad reikia groti kartu ir ten groti atskirai, vieni norėjo vieną kartą, kad vienų sąlygų, kitų sąlygų. Čia, žinoma, yra turbūt tokius darybinis dalykas, bet iš tikrųjų galima padaryti tai ir tai vat, rodo tas renginys, kad galima sukviesti tos didžėjus, kurie kartais net konkuruoja, kurie atstovauja skirtingom komandom ir jie iš tikrųjų gali pagroti vieną vienintelį setą, tokį didelį 7 valandų setą, kur kartu ir gali proti geriausia, ką jie gali. Gal galiu papasakot, sakykime, su kokiais didžėjais buvo sunkiausia derėtis arba arba na nežinau, ką nors pikantiško pasakyk mums. Sunkiausios yra su žvaigždėm derėtis. Žvaigždės yra pačios įnoringiausios ir tos, kurios dabar surenka daugiausia žmonių, jos yra savo sąlygas stato tokias pačias kečiausias, bet iš tikrųjų kol kas lietuviai yra labai paprasti ir jokių tokių problematiškų dalykų ten išskyrus savo honorarus, jie daugiau nieko nežino, jie ten neprašo nei tavęs atsigerti, nei kažkokio kambario, nei kažkokio tenais ypatingo priėmimo, jie labai yra ramus, jiems svarbiausia savo gauti, atidirbti tą darbą ir gauti savo atlygį ir viskas, daugiau pas jūsų jokių įnorių nėra, labai prasti žmonės. We'll be right back.
šiaip ar taip čia susirinko geriausi visiems pažįstami didžiai. Tai dabar išduok paslapti, brangiausias kris iš jų. Kuri komanda brangiausia? Ne, tai visi žino, kad to Atari komanda yra brangiausia. Kiek davė? Mažiau negu kiti duoda. Mažiau? O tai tu geras medžiai... Mes būrėm, kai galėjom. Jo. Tai sveikinu, nes man atrodo pavyko, nes iš tikrųjų žmonių yra daug ir man atrodo, kad jie visai smagiai ten siaučia. Pati dabar dar pats tas viduriukas, bet aš manau, kad viskas bus labai gerai, pagal žmonių kiekį matau, kad renginys pasiekė.